Balandžio 22 dieną Lailūnų kaimo Pandėlio seniūnyje bendruomenė surengė pavasario sutiktuves. Į jas atvyko svečių - tai Seimo nariai Raimundas Martinėlis ir Jonas Jarutis, rajono meras Antanas Vagonis, kultūros, turizmo ir ryšių su užsienio šalimis vyresnioji specialistė Janina Komkienė, Pandėlio seniūnas Romualdas Varanius. Atvyko Pandėlio seniūnijos Ribiškių kaimo ir Suvainiškio bendruomenių atstovai, taip pat svečiai iš Kupiškio rajono Alizavos bei Biržų rajono Kupreliškio bendruomenių. Saviveiklininkai surengė puikų koncertą. Veikė rankdarbių parodos. Bendruomenių kemeliuose buvo galima ne tik apžiūrėti mezginius bei kitus gražius darbus, bet ir nusipirkti. Gaila, kad prastas oras sujaukė organizatorių planus ir neleido švęsti lauke. Šiandien pas mus vyko pavasario sutiktuvių šventė. Tik labai gaila, kad mes ją buvom suplanavę lauke, sutikti pavasarį lauke, bet visgi tas pavasaris, kaip sako, rodo savo ragelius ir mes visi susitalpiname mūsų bendruomenės salėje. Ši šventė buvo tiesiog neįlinė, nes į mūsų šventę suvažiavo net 4 bendruomenių atstovai. Turėjome svečiuose Kupiškio rajono, Alizavos bendruomenės centro atstovus, su kuriais ir pasirašėme bendradarbiavimo sutartį. Turėjome svečiuose savo jau senus draugus, Biržų rajono, Kupreliškio kaimo bendruomenės atstovus. Taip pat svečiai iš arčiau Sriubiškių kaimo bendruomenė ir dar vieni Rokiškio rajono, Suvainiškio kaimo bendruomenės atstovai, su kuriais taip pat pasirašėme bendradarbiavimo sutartį. Taigi iš tikrųjų labai džiaugiamės, kad taip mielai ir draugiškai visi sutiko prie mūsų šios organizuojamos šventės prisidėti, prisijungti, kas pyragais, kas savo rankdarbiais, kas tiesiog ką turėjo. Ir iš tikrųjų labai džiaugiamės, kai turime palaikymą tiek iš kaimo žmonių, tiek iš kultūros darbuotojos, tiek iš bibliotekininkės. Ir tiesiog stengiamės mes savo bendruomenėje visas šventes daryti bendrai. Nesiskirstome darbais, tiesiog visos mūsų šventės, kaip ir tos bendros, sakykim, tik džiaugiamės tuo, ką turime. Taip. Manau, kad mes tikrai pavasarį sujudinom, pažiūrėkim pro langą, saulutė mums šypsosi, kur vakar tikrai žadėjo didžiausias sniegą, šlapdribą, ko mes išsigandom ir iš lauko paruoštos aikštelės suėjome į salę. Vietos mažokai, bet susitalpinom ir šventė vis tiek įvyko. Džiaugiamės, kad turim saviveiklininkų didelį būrį. Ir šokėjai, ir dainininkės, ir kaimas nesiskirsto, kad bibliotekos renginys, bendruomenės renginys ir atskirai kultūros namų. Mes esam 3 viename. Eskim pasveikim, neatsisveikim, žodžius gražiausius palinkėti iš širdies. Nenusiminkim, draugai aplinkui, gėrinkim laimės, džiaugsmo, meilės ir vilties. Kai liūdna siela ir nuostabios akys tyli, kai šviečia saulė, niekada nelis lietus. Gėlės plačiai po pievas, laukus išmylė matai, tai vasara. Širdis lyg smuikas, užburtas virpa ir grožis.